Antradienio Liepos 18 dienos laidoje Kėdainių ligoninėje patvirtintas finansavimas skubios pagalbos priėmimo bei reanimacijos skyrių rekonstrukcijai. Lietuvos Respublikos prezidento ordinu apdovanota Kėdainių pagalbos šeimai centro direktorė Sandra Sagatienė. Vairuotojai apie nusižengimus gali sužinoti patogiau. Kėdainių ligoninėje patvirtintas finansavimas priėmimo ir skubios pagalbos bei reanimacijos skyrių modernizavimui. Daugiau nei 3 milijonų eurų finansavimas skirtas iš ES fondų investicijų programos regionų ir savivaldybių sveikatos priežiūros įstaigų infrastruktūros modernizavimas pagal 2022-30 metų sveikatos priežiūros kokybės ir efektyvumo didinimo pažangos priemonę gerinti sveikatos priežiūros paslaugų kokybę ir prieinamumą. Kėdainių ligoninės direktorė Asta Šakickienė pažymėjo, jog šio stambaus investicinio projekto tikslas atlikti tokį kapitalinį remontą, kad pacientams būtų teikiamos kokybiškos paslaugos, o jų aptarnavimas vyktų daug operatyviau, paskirstant srautus net keliomis kryptimis. Vieniems bus suteikiama skubi pagalba, kitiems priėmimo paslaugos, kai negalavimai netitinka skubios pagalbos kriterijų, tačiau pacientams reikalinga gydytojo konsultacija. Taip pat atskiras priėmimo skyrius bus skirtas vaikams ir pacientams, kuriems įtariamos užkrečiamos ligos. Skirta parama 3 milijonai 26 tūkstančiai. Priėmimo skubios pagalbos skyriaus kapitaliniam remontui su įranga, su viskuo ir reanimacijos skyriai. Tai yra du skyriai bus renovuojami pilnai, kapitaliniai remontai. Ir tikiuosi, kad tada mes gal dar geriau suteiksim paslaugas, nes dabar situacija, kaip kas mūsų aplanko, visi sako, wow, kelinti čia metai, tikrai yra sudėtinga ir nepalanki. Tai va, tai ką mes jau pradėjom, kadangi aš gavau iškart ir žodinį patvirtinimą, kad pradėkit pirkimo procedūras, viešų pirkimo procedūras, pradedu kviestis rangovus, jau su dviem buvau susitikus, tikrai noriu, kalbinu didelius rangovus, statybos darbų, rekonstrukcijų, kad turėtų tokias komandas, kad tikrai nereikėtų prižiūrėti statybų, būčiau garantuota dėl kiekvieno indėlio ir tikrai atitiktų visus reikalavimus, aukščiausios kokybės reikalavimus. Kol kas iš pokalbių suprantu, kad mes kaip objektas esam įdomus, nors tikrai statybos, kaip žinot, žmonės ten užimti. Tai ir daug gerų dar patarimų gavau, tai vat dabar susitikinėjau, kad bent jau tikrai sudalyvautų ir konkursas būtų toks, kad, nu, galėtume atsirinkti patį geriausią rangovą ir ramiai stebėti darbų įgyvendinimą, nedrebant dėl terminų, dėl kažkokių trūkumų ar dar kažko. Koks yra tas projektas, kaip pasikeis ar plėsis? Tai šiam etapui, kadangi projektas buvo jau man atėjus direktoriauti, tai projektas jau buvo beveik parengtas, tai nenumatyta plėtra, truputėlį gaila dėl to, nes vietos ten yra labai mažai. Tai tas erdves, kurias mes galėjom prasiplėsti, mes projektą praplėtėm. Jeigu kas prisimena, hole ten yra tokia vaikų vietelė, tai tikrai ją išnaudosim irgi priėmimui. Bet pasižiūrėsim, kaip mums seksis patys pirkimo procedūros. Nes būna taip, kad susitaupo pinigėlių. Ir tokia mintis yra, kad mes galėtume projekto apimtyje pasiprašyti papildomos statybos leidimo. Ir truputėlį praplėsti šonu ir tada laukimo salė pasidarytų daug didesnį paskirstimą į procedūrinius ir patogesnės darbo vietos, nes pati apimtis yra per maža iš tikro, o srautas pas mus yra didelis. Tai va, tai šitoj vietoj dar, kaip sakant, nieko nenurašau, gali dar būti kūrybos, bet noras yra kuo greičiau pasidaryti ir atsirinkti rangos darbų vykdytoje, kad kaip galima greičiau galėtume atgauti naują. Nes ko mums reikia, mes dabar turim planuoti priėmimo perkelimą ir vėl turėsim grįžti į tą covidinį laikotarpį. Vadinasi, konsultacinė poliklinika irgi turės susispausti, kas irgi labai nepatogu. Ten irgi trūksta kabinetų, tai žodžiu, turėsim tokį darniai susispaudę padirbėti kurį laiką, kol priėmimas atsidarys. O tai kur bus perkeltas dabar? Į konsultacinės aną pusę, kaip ir COVID-ą, kaip buvo. Bet aišku, mes žiniasklaidoje tikrai paskelbsim, viską parodysim ir sudėliosim srautus, kad būtų patogu, tuo labiau, kad su greitosios pagalbos visų kolektyvų turim suderinti ir visą kitą, kad tikrai logistika būtų gera. O reanimacijoje mes neturim projekto, tai pirmi darbai bus taip, kad pirmiausia pirksim projektavimo visas paslaugas, susidėliosim ir tada prasidės irgi statyba. Ir buvo mintis išplėsti operacines, dar dvi, bet dabar turim pirmiausia kažkur iškelti laikinai reanimaciją,
jos remonto metu, nes nenorim atsisakyti nei vienos paslaugos, o reanimacijos, kaip žinot, gaivinimo mums tikrai reikia. Tai į tą vietą, kur buvo kažkada košerinis skyrius, vaikų skyrius, ten yra galimybė perkelti reanimaciją, tai kol kas turim susilaikyti dėl operacinių plėtros, kol nepadarysim su reanimacija darbų, tai va tokia eiga. Tai jau kitą vasarą, ko gero, galėtų? Labai norėčiau, bet žinot, kaip statybos, tai toks nedėkingas reikalas, jos laiku niekada nesibaigia. Bet aišku, mes turim terminus, mes turim viską, lygiai greičiai mes pirksim įrangą ir netgi senose patalpose, kur persikelsim, reanimacijos ir priėmimo naujoji įranga bus statoma, kad jinai dirbtų nuo pat įsigijimo dienos. Tai tiesiog, kad nelauktume ir jeigu galim paslaugas geresnės teikti, tai mes jas ir teiksim. Lietuvos Respublikos prezidento ordinu apdovanota Kėdainių pagalbos šeimai centro direktorė Sandra Sagatienė sakė, kad tai ne tik džiaugsmas, bet ir atsakomybė, bei galimybė pažvelgti atgal, prisiminti. Į šią darbovietę aš atėjau 2002 metais, todėl kad laimėjau tada auklėtojos konkursą. Bet aš auklėtoje dirbau iš tikrųjų labai trumpai. Tuometinė direktorė Birutė Naruševičienė tiesiog pasiūlė man būti dirbti vyriausia auklėtoje. Ir vat nuo tų metų, aišku, su pertraukom, su trumpa išėjimo pertrauka, su vaikučių auginimo pertraukom, aš jau esu beveik 22 metus. Kokie tai iššūkiai buvo? Kalbant apie, galbūt apie vadovavimo laikotarpį, kada stojau direktorės pareigom, ryžausi tiesiog, tai taip labai keitėsi, todėl kad mes nuo pat pradžių ėjom vaiko globos sistemos deinstitucionalizacijos procese. Ir aš atsimenu tą pačią pirmą pradžią, tos pirmus dalykus, kuriuos vat įsivedėm dar vaikam, 60 vaikų čia gyveno. Tikrai buvo visko, buvo labai sunkių momentų, buvo reikėjo priimti labai sunkius sprendimus, sudėtingus, tikrai formuoti komandą, mokyti komandą ir taip toliau ir panašiai iššūkių iš tikrųjų ir nuo pat pradžių, nuo pat pirmos dienos iš tikrųjų tų iššūkių buvo, bet kažkaip matyt gal tas toksai noras, kažką galbūt aš galiu pakeisti, matyt, suveikia kažkokios tai ambicijos. Ir taip, tada, kada pradėjo plėstis paslaugos, keitėsi vaiko teisų apsaugos įstatymas, mums pradėjo prisidėti naujos funkcijos ir taip aš atėjau vadovauti ne vieni vaikų globos namus. Tai jau buvo ir laikino apgyvendinimo namai, tai jau buvo ir vaikų dienos centras, buvo naujos paslaugos, jas reikėjo visas pradėti, įdiegti, jas išplėtoti ir paskui pamažu mes augom. Tai prijungė mums socialinį darbą su šeimom Kėdainių mieste, prasidėjo atvejo vadyba. Paskui mūsų iniciatyva, nu tiksliau jau galiu ir pasakyti, kad mano iniciatyva atsirado palydėjimo paslaugas, tada jaunuoliams jų nebuvo net kataloge. Tai mes tikrai pradėjom šitą dalyką teikti, kad vaikai išėję iš globos namų toliau turėtų tą pagalbą tie, kurie nori. Paskui atėjo pas mus dirbti seniūnijų socialiniai darbuotojai irgi, nu iššūkiu, žinokit, kiekvien ir kaip tik su juo atėjimu prasidėjo pandemija. Tai ta pandemija lietė, aišku, absoliučiai visus, bet jinai palietė ir mus ir iš tikrųjų kažkaip va šiai dienai, tai tas kolektyvas didelis yra, beveik 100 žmonių dirba čia, daug yra sričių, daug yra paslaugų, vis tik tai yra nuolat veikiančios paslaugos, bet tas dalykas, nuo ko žmonės bijojo, kad ar ne, kaip čia tie vaikai išeis gyventi visų pirma į bendruomeninius globos namus, išėjom 18 metais ir vaikai adaptavosi ir sekėsi gerai, po to tų bendruomeninių daugėjo globos namų, iššūkių buvo tikrai visokiausių, nes kažkada elementariai vaikai tikrai gyveno visiškai kitaip, jų gyveno ir po daugiau, ir sąlygos buvo geros, bet jos tikrai nebuvo tokios, kokios turi būti, augti vaikui iš tikrųjų
kokybiškai aukti, kokybiškai ugdyti jį. Jų buvo daug vienoj krūvoj ir tikrai ta pertvarka, kad patikėtų žmonės, reikėjo daug labai dirbti. Ir dar dabar tenka dirbti iš tikrųjų tokiais pavieniais atvejais tam, kad suprasti, kad nu, iš tikrųjų mes turim dirbti visiškai kitaip. Visiškai kitaip auginti vaikus, visiškai kitaip juos globoti, daug daugiau skirti tam dėmesio, nes kažkada tas vaikas užauga. Kažkada jis užauga ir jis tikrai viską prisimena. Kas vedė priekį? Žinot, aš sau leisiu pasakyti, aš esu labai dėkinga savo tėvam. Savo šeimą. Būtent tie žmonės man buvo ta atsvara visomis prasmėmis, ką aš bedaryčiau, kur aš beičiau ir kokiam iššūkiai aš pasiryščiau, nes tikrai be šitų žmonių palaikymo, tai tikrai turbūt nieko nebūtų buvę taip, kaip yra dabar, nes tikrai sunkumų dirbant šitą darbą buvo labai daug. Jų buvo, yra ir bus, bet tikrai neslėpsiu tą pati pradžią, kokie penki metai buvo labai sunkus, labai sudėtingi ir labai daug iššūkių reikalaujantis. Vėlgi, kas dar labai veda vadovą, ne tik kaip žmogų, bet vadovą į priekį, tai būtent darbuotojai. Būtent darbuotojai, ta komanda, kuri dabar yra suformuota, kuri yra ugdoma. Sandra Sagatienė apdovanota Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino ordino medaliu už svarų indėlį į deinstitucionalizacijos procesus, nestacionarių socialinių paslaugų plėtrą, už nuolatinės pastangas padėti globos netekusiems vaikams ir jų globėjams. Man jisai buvo... Sąžiningai pasakysiu, absoliučiai netikėtas, nu, jokiems, niekur aš tikrai, žinokit, man jisai buvo labai, labai, labai netikėtas dalykas, bet neslėpsiu malonus. Daugiafunkcinis elektroninių paslaugų portalas e-paslaugos.ird.lt ypač patogus vairuojantiems asmenims. Lengvai pasiekiama informacija, duomenų tvarkymas, skundų ir paaiškinimų teikimas. Viskas vienoje vietoje. Kaip tai veikia? Prisijungti prie portalo e-paslaugos.ird.lt galima su elektroniniu parašu arba per elektroninės bankininkystės sistemą. Asmeninėje paskyroje matysite visus savo ar su jums priklausančią transporto priemonę padarytus administracinius nusižengimus. Administracinius nusižengimus, kuriuose esate pripažintas nukentėjusiuoju. Informacija apie nepilnamečių vaikų padarytus administracinius nusižengimus. Paskyroje galite pranešti apie fizinius ar juridinius asmenis, kurie nusižengimo metu valdė jums priklausančias transporto priemones. Paskyroje taip pat galima teikti paaiškinimus ir skundus administracinių nusižengimų bylose, įkelti dokumentus, matyti informaciją apie priimtus arba atmestus skundus. Jūsų pateikta informacija talpinama administracinio nusižengimo registre prie atitinkamos administracinio nusižengimo bylos ir yra matoma tiriančio ar nagrinėjančio pareigūno. Todėl papildomai teikti informacijos jokiais kitais būdais – elektroniniu paštu, paštu, atvykus į įstaigą ar telefonu – nereikia. Elektroninių paslaugų portale informacija apie padarytus nusižengimus pasiekiama ir valdoma paprastai ir greitai. Prisijungti prie paskyros galima bet kuriuo paros metu – 7 dienas per savaitę.
Vaizdingose Labūnavos apylinkėse parduodami namų valdos sklypai prie vandens telkinių be tarpininkų. 10 arų sklypo kaina 30 930 eurų, 23 arų sklypo kaina 63 153 eurai, 24 arų sklypo kaina 65 178 eurai, 40 100 150 eurų ir 55 arų sklypo kaina 121 748 eurai. Elektra naujai atvesta požeminiais kabeliais, aptarnauja ESO, vanduo iš Labūnavos vandenvietės aukščiausios kokybės, aptarnauja Kėdainių vandenys, nuotekos prijungtos prie Labūnavos valymo įrenginių, suformuota žvyro kelias, saugi kaiminystė, šiuo metu jau pastatyti ir gyvenama 4 namuose. Kreiptis telefonu 8699-366-14 arba Facebook paskyroje Sklypai Labūnavoje. Ramybės skvere renovuotame name nuomojamos 40 kvadratinių metrų komercinės paskirties patalpos, tinkančios odontologijos kabinetui bei kitai veiklai, nes yra ne tik erdvus kabinetas, bet ir poilsio kambarys, bei du įėjimai iš laiptinės ir paradinės. Patalpos gražioje vietoje šalia fontano, adresas Ramybės skveras 1-3. Labai patogus ir geras susisiekimas, yra privažiavimai neįgaliesiems. Dėl nuomos teirautis telefonu +370 618 035 83. Liepos 17 dieną 17:30 kviečiame į maestro Vaclovo Šablevičiaus 100-ųjų gimimo metinių atminimo koncertą daugiakultūrėme centre. Koncerte gros Vaclovo Šablevičiaus vaikai ir anūkai – Laura Šablevičiūtė, Edvina Šablevičius, Morta Šablevičiūtė, Merky Šablevičius ir Laurynas Lance Davis. Koncertas nemokamas. Kviečiame apsilankyti. Liepos 21 dieną 12 valandą daugiakultūrėme centre Paismilgio gatvė 12B vyks 22 Lenkų kultūros festivalio ZNAT įsirenginys literatų susitikimas. Dalyvaus poetai rašytojai – daktarė Teresa Kačerovska, Piotr Kašubovski, Viktor Golubski, Barbara Orlovski, Zdislav Zdemžitski, Barbara Sitek Virembek, Irena Duchovska. Renginys nemokamas. Liepos 18 dieną 17 valandą Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešosios bibliotekos kiemelyje Didžiosios rinkos aikštė 5 vyks Lietuvos sveikatos medicinos universiteto kinologijos centro profesionaliosios kaniterapijos tarnybos organizuojamas renginys, kuriame kviečiami dalyvauti visi besidomintis šunimis, kaniterapijos nauda ir galimybėmis. Renginio programa. Maistas nuo maistinės vertės iki maisto mikrokomponentų. Maisto parinkimą lemiantis veiksniai – šuns kilmė ir evoliucija. Šiandieninė žmogaus ir šuns komunikavimo problemos bei stereotipai. Demonstracija, kaip teisingai susipažinti, elgtis ir kaip dresuoti šunį. Kaniterapijos nauda ir taikymas Lietuvoje bei užsienyje. Praktiniai užsiėmimai su šunimis. Žaidimai ir komunikavimas. Kėdainiečių ir miesto svečių pamėgtas dainuojamosios poezijos festivalis ant Nevėžio kranto sugrįžta jau 8 kartą. Dainos ir poezijos šventė šiais metais vyks Liepos 12, 19 ir 27 dienomis. Į antrąjį festivalio koncertą kviečiame Liepos 19 dieną, 19 valandą Pagiriuose, prie miestelio simbolio senosios varpinės Liepų gatvėje. Jums koncertuos dainų atlikėjas ir autorius, televizijos projektų dalyvis, projekto Lietuvos talentai finalininkas Naglis Mačėnas iš Veliuonos. Baigiamasis festivalio koncertas šiais metais vyks Liepos 27 dieną, šeštadienį, Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešosios bibliotekos kiemelyje. Koncerto programa – 16 valandą Kėdainių muzikos mokyklos atlikėjų pasirodymas. 16:25 – atlikėjas ir dainų autorius Albinas Stakauskas iš Raseinių. 17 valandą šeimininis duetas – Virginijus Kacilevičius ir Marija Kacilevičiūtė iš Linkuvos. 17:55 – dainų autorius ir atlikėjas roko grupės Atika įkūrėjas Darius Žvirblis. 18:50 – aktorius, režisierius, atlikėjas ir dainų autorius Justas Tertelis.
19:40, aktorė dainininkė Inga Jankauskaitė. Poezijos skaitimai prie laužo prasidės 21:00. Justo Tertelio ir Vestos Šumilovaitės Tertelienės skaitimų programa Išpažinimai. Tai nepakartojamos poezijos ir muzikos duetas, skirtas atskleisti ir kurti poetinį dialogą tarp lietuviškos vyriškosios ir moteriškosios poezijos. 22:00 Kėdainių kūrėjų ir festivalio svečių poezijos skaitimai. Laukiame jūsų su gera nuotaika dainuojamosios poezijos festivalyje ant Nevėžio kranto 2024. Kėdainių moterų krizių centras kviečia moteris ir merginas Liepos 16-18 dienomis į nemokamą 3 dienų asmeninio atsparumo ugdymo stovyklą Saugus uostas, kuri bus organizuojama kaimo turizmo sodyboje Gojaus atgaiva. Stovykla nemokama, nes ją finansuoja Kėdainių rajono savivaldybė. Registruotis telefonu +370 633 30805 arba mkcentras@gmail.com. Laimingi žmonės žiūri tai, ką nori. Lengvai ir paprastai. Jokių laidų ar papildomos įrangos. Net ir neturint televizoriaus, bet kuriame ekrane. Kad ir kur nukaktum, veikia su bet kuriuo internetu. 14 dienų nemokamai. Iškart parsisintus programėlę ir be jokių sutarčių. Baltikum. Prisijunk vos per vieną minutę.